Laidą remia bei atradimų vaikams linki prekybos ir pramogų centras Ozas. Laidą pristato Žvėryno odontologijos klinika. Jūsų sveika šypsena – mūsų užduotis. Kokie pavojai tyko mūsų mažųjų smalsuolių arba kaip pasirūpinti vaikų saugumu namuose? Pieniniai ir nuolatiniai vaikų dantys. Kada planuoti apsilankymą pas odontologą? Taip pat laidoje unikali galimybė vaikams ir jų tėveliams išbandyti Leonardo da Vinčio išradimus Vilniuje. Apie visą tai laidoje Padėkime augti šeštadienį 8:30 per Lietuvos ryto televiziją.